Teve diverse che possono essere no? E poi che c'è nel telefono, scatta il e ti ha dato il problema. Il problema è che questa venita con il corpo si sovviene e ti manda la nuova. Ma te dopo ti fai la nuova. Ma io ci metto, perché la voce neanche su Sicilia non è. Ma mi sciocca in scatta da voi l'anno. Te vuoi te credere? Certo. Mi scende un c'è mica. Io la amo. Dai, che scende in giro, ti arrivo a raggiungere, guarda. Tanto che con la roba di ho sensibile luce. Fatti altro bene. Allora, per esempio, hai un croce ora. Ah sì, te. Domani la volta è secchi. A te vedi dove ti fatti se l'hai asciutta la mamma, che si dovrebbe. Tu adiamo un altro, se vieni a sentire che ho stavito a sparare bene la caffetteria. Mi dispiace. Perché ero che conosco, cioè? Perché lo vediamo? Preferisco portare un altro. Che ero sotto te, ma ne hai sotto Mars che tu. Che senso? Non so presto. Andata a me e andi, e io so che ti vedi riempite la cuore. Chissà dove posso fare questa vita? Žiūrėk, šiandieną savo gyvenimo faktus, mėgstamą maistą ir dar kurio nepakeičiau, mėgstamą spalvas, muziką, kurios klausausi, perskaitytas knygas ir viskas tik dviejose nuotraukose. Esu paprasta ir bus alergija. Esu dabar iš širdies ir truputį prikūrė. O čia, tu tiesa, juk Federikas turi žinoti, kad bus dalykas, kuris aš užtiesiu. Ir tai kaip galės būti mano sužadėjimas. Galėsiu paklausti, kad buvo istorija, pasidėl. Anzi, sa, cosa che vedete, ma basta. Questa è la perfina, ma ci sono facile. Ma che vuol dire? Questa è che vedete, ma ne c'è una carriera, non sai che vuol dire? Questo è da buona sbagliare, sta per il mio piacere. E anche voi? E anche voi?
ar tinklas. Jis su savimis gali nusiteikti priešiškai, pamačiau, kad jis jau kol priešiškai, nepaklausa pasiamą, jau supratau šiais jaučiu. Manote, kad nepaklausama savo vėliau, kad jis yra samuras, per katedros mandėlį su mano vardu. Jau čia nėra tai tikrai sičiai. Verslininkais karjerai nuėjti žmonės. Jau po jai išspausdinsiu tą straipsnį, galiu padaryti tai ir dar daugiau. Ypač kai lietu tavo dukteris.
Раскрытие самостоятельно. Да и ты сумеешь. И у меня дома огромная сила. Ką daryti su šituo? Nuneškite į parapiją kartu su kitais ačiū. Palauk. Jūs tikras. Girdėjote, nenori negirdėti, aš tikrai to nenoriu. Liučina, tai ką esu pažiūrėti į sandėlį, tikrai. Tai yra tie pačių laikų, kad sutrukdytų išnešti. Gal tai šiandien? Tai ką man daryti? Išnešti? Jūsų smainis gali nusiteikti priešiškai mano atvirkiu. O puikiai žinau, kad nepaklausdamas jam galiu labai prankiškai sunčiūti. Manote, kad nepaklausdamas man yra mokymas? Aš esu grafienė visantą žiausią būlį, kad mūsų jame yra katedros mailėje su mano vartu. Vėl čia nėra tokių problemų, kurias jis galėtų sukelti uvertas ir su kuo aš negalėčiau spręsti. Atlikite. Norėtumėte tapti vyriausiųjų elektrą, padėkus į ekscizinius klubus. Susipažinęs su politikais iš verslininkais karjerai norėti šuolis. Jau po jie išspausdinsite tą straipsnį, galiu padaryti tai ir dar daugiau. Baksa. 1909 Baksa. Paskutinė sporto šaka išpopuliarino moteris, pirmasis oficialias rungtynes žaidė vyrai. Jų data 1922 metų balandžio 23, kai oficiali Lietuvos krepšinio gimimo diena. Baksa. Lietuvos fizinio lavinimo sąjungos vaikinai laimėjo prieš Kauno. Po dviejų metų lietuviai sugarsėjo Va. Subirėjo į blogą imperiją,
Kva, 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 kva. Užsienio politikoje mus kurį laiką dar žvelgia nepatikliai. Tačiau krepšinėje kenkti žavėtis išmoko greitai. Pirmasis Lietuvos vyrų rinktinės triumfas bronzos medaliai laukia 1992 Barselonos olimpinėse žaidynėse. Vėliau sekė pirmasis sėkmingas pasirodymas. Sidabras Europos čempionate 1995 olimpinės bronzos Atlantoje ir sėkmingai. 2003 krepšininkai pagaliau prisivijo savo tinklus. Ir po 64 metų pertraukos vietoje prezidentas ragina kelti mokytojų algas. Lietuvos užsienio reikalų ministerija Kinijos ambasadoriui įteikė notą, esą per mitingą Honkongui palaikyti katedros aikštėje diplomatai peržengė ribas. Gal kai kurie diplomatai buvo aktyvesni negu derėtų. Nuo kitų metų neįgalėjai gali gauti didesnės algas, tačiau nedarbingumą turintys asmenys atkerta, jog tai sprendžia tik dalies neįgaliųjų problemą. Sakymas visiškai nieko nekeičia. Jis netgi didina atotrūkį tarp tų neįgaliųjų, kurie nedirba. Uraganas Dorianas nuo Bahamų juda link Jungtinių valstijų. Tai stipriausias visų laikų uraganas smogęs sausumai. Vokietijos zoologijos sode gimė pandos dvynukės. Vaikui yra svarbu, kad atrasti ten klaidų padaryti, viskas čia labai gerai, tegu daro tas klaidas, galėtų daugiau prisidirti ten kažką, tik paglysti daug ką galima. Tos patyčios tampa kandesnės, bet kartu jos tampa tokios labai intelektualos. Tavai norėjau gerą savo vaikam, jiem viską leidžia. Tai tokiems kareliams sakau, kad jūs darot kriminalinio nusikaltimo vaikų atveju. Tėčio reikalai. Sekmadienį, 8 valandą ryte. Meluoti dėl moterų, apsimesti neįgaliu dėl moters, sutikti ypatingą moterį ir apsimesti ištudaikę. Nesenstančios mūsų tėvų dainos naujai suskambės gražiausiose poetų dainose šeštadienį 21.35 per LRT televiziją ir LRT radiją. Žmogus turinti mirtinų gabumų, visada lydės veiksmas. Veiksmas, kurio centre bus jis, didvyris. Jis bus priežastis ir pasekmė. Serialas užverbuotas. Antradienis, 23 valandą, LRT televizija. Nusipotkink su tais magas karbiais, flamasteriais Instagramu ir parašyk, kad čia spaudukai, ir parašyk, gražinkite vaikams vaivorykštę. Padaliuji homofobija yra tai, kaip tiesiai nesakai, bet visi supranta. Tai gerai, kad nieko nereikia nesuvirti šios galvos. Nereikia. Užteks pacituoti kokį senelio įrakštuką. Į kokią mokyklą grįžta Lietuvos vaikai? Ar tik... Tu esi ir gali būti tas vienintelis žmogus, kuris gali išgelbėti gyvybę. Per LRT televiziją. Tai dar viena pradžia, kuri įkvėps pažinti pasaulį ir jo dalintis. Mokyti ir mokytis. Šventinis koncertas mokslo metų pradžiai ir laisvės dienai. Dainuojama tėvynei ir laisvei. Tiesiogiai iš Simono Daukanto aikštės pirmadienį. 18 valandą per LRT plius. Lietuvos užsienio reikalų ministerija Kinijos ambasadoriui įteikė notą dėl incidento per mitingą Honkongui palaikyti, į kurį su protestuotojais įsivėlė Kinijos diplomatai. Notoje pabrėžiama, kad Kinijos ambasados atstovų veiksmai nukreipti prieš Lietuvos konstitucijos garantuojamas demokratinės laisvės.
ir pažeidžiantys viešąją tvarką, nėra priimtini ir nebus toleruojami. Pasak užsienio reikalų ministro Lino Linkevičiaus, kai kurie Kinijos diplomatai peržengė ribas, esą jie gali stebėti demonstraciją, susilaikyti veiksmų. Skirtas išreikšti palaikymą Honkongui, Vilniaus katedros aikštė sukūrė 200 žmonių, pareiškė paramą Honkongo aktyvistams, kurie minėdami bandė per 30 metų savo šalyje susikibo kultūrą grandinę, protestuoti prieš didėjantį centrinės Kinijos valdžios kišimąsi, varžomos ir pažeidžiamas žmogaus teisės bei žodžio laisvę. Tačiau pasidalinėjai su Kinijos vėliavomis, iš pradžių akcija turėjo aikštės Kinijose, sugebėjo įsimaišyti į jau pradėjusią skirstytis minę ir sukėlė konfliktą. Kilo susitrukdymas, užsienio reikalų ministerija Kinijos ambasadoriui įteikė notą dėl konflikto įsivėlusių Kinijos diplomatų veiksmų. Papildomai reikalavimai diplomatams, jie turi būti šiuo atveju neutralūs. Tai mūsų turima informacija rodo, kad gal kai kurie diplomatai buvo aktyvesni negu derėtų, sakykim taip, ir tas nėra priimtina. Todėl mes apgailestavom dėl to fakto ir jie būtų imtas priemonių panašių. Ministras neatskleidė, kiek atsakė konflikte dalyvauja diplomatų, tačiau praėjusią savaitę tiek Kinijos piliečiams skirtos 15 eurų baudos dėl lietuvos sutikimo. Akcijos skirtos palaikyti Honkongo iniciatorius, konservatorius Mantas Adomėnas sako, kad Ir žinai, kiek dabar ten vienodų restoranų? Ne, man tik ne prie mano vaikų.